Draugai, šiandien sekmadienis, vlogas 10, 10 diena jūsų su manimi. Nežinau, pasakykite, pačioj parašykite, kaip man sekasi filmuot vlogą. Ar aš galėčiau būti vlogeris, ar visgi aš geresnis treneris, tas kuris... Normalus bilietas. Normalus. Esam dabar tokiam dvare. Nusprendėm pakeliam. Einam, rodysim, ne? Rodysim, kaip žmonės gyvena. Iš tikrųjų, įdomu, einam, praeisim. Visi kambariai, ne? Parodyk. Kai viskas gražu, gražu, vieninimo, salės. O pats norėtum va, tokiose erdvėse gyventi? Nu, reikia sažiningai pripažinti, kad jeigu išaugai paprastam bute, kaip visi, nors ir gyvenau name ir taip toliau, vis tiek žemos lubos, viskas neįprasta, atrodo, kad puikybė, atrodo, kaip čia dabar. Nu, čia kaip iš to serijos, žinai, negalim gerai gyventi, nes vaikai Afrikoje badauja. Nors kaip tai susijęs su tavo gyvenimo kokybė, todėl aš manau, kad gal šiek tiek ego klausimas, bet ego klausimas, nu, tas ego egoizmo tipo toks. Išdidumas ar neišdidumas, ar puikybė. Bet aš manau, kad tu didelė asmenybė, nu tai negi tu gyvensi vieno kambario bute. Tai tiesiog tu turi maksimaliai viską turi. Dvarą, kur palisėti, žiūrėk, graži gamta kokia. Argi blogai išėjti, atsigerti arbatos ryte, pasitikti svečius, tokius pačius didelius žmonės, ne, galbūt ministrus, prezidentus, o ten kažkokius žmonės, kurie keičia pasaulį. Kodėl ne? Iš tikrųjų, kodėl ne? Bet šiaip mano protas visai, aišku, prieštarauja tokiam dalykai, nes kandau tiek. Bet kodėl mes jau taip pripratom, kas su mumis atsitiko, kad mes ant tiek susimažinam, ant tiek susikuklinam, kad nesakom savo, kad aš noriu turėti namą 1000 kvadratų, kad ten būtų visiems vardavų, kad važiuotų mano visa giminė galėtų likti. Kad mes sakom, man užtenka ekonomiško A klasės šildymo butelio. Mums jau užpūdino smegenys labai stipriai. Jo, gražu, ne, čia? Gražu. Kartais man atrodo, kad, nu, kaip iš sąmokslo teorijų, ne, kad tokius dalykus specialiai padaro, kad žmogus atvažiavęs iš savo pilkos kasdienybės pažiūrėtų, pakaifuotų ir ne, grįžtų vėl. Bet yra. Bet tai ne man. Spręsti kiekvienam. Jam, ne jam. Matot už mano nugaros namas. Man kai kurių žmonių, ir jūs irgi tai žinote, kad kai kurių gyvenimas iš tikrųjų tos kaip namas, kaip ir galima gyventi, kaip ir baisus, bet kaip ir pripratau, kad yra ir kiti, kas neturi namų. Nu, toks kažkoks, toks apibaisės. Bet kaip pripranti, atrodo, kad ir nieko tokio. Yra kambariai, nelyjant galvos, gal net yra šildymas. Bet yra kitokie namai. Bet pašnekam kartais, kodėl žmonės gynasi, kai aš sakau, kad tu gali turėti geresnį namą, tu turi baisų namą, kuris va, toks apgriuvęs, neaišku, kada nugrius, tai yra tavo gyvenimas, neaišku, kada sužlugs, neaišku, kada pas tai suprastės veikata, gal dabar tu dar tempi ir dar lygtai nesirgi, bet tu galbūt infarktas, tavo verslas po truputų karidenasi žemyn, tavo karjera neauga, nesivysto. Bet dažnai žmonės gynasi, ne, Evgenijau, taigi čia ir ne, geras namas, jis toks fainas, aš gyvenu čia, aš jau 30 metų ir nieko, ir vat kiti blogiau gyvena, netai blogai gyvenam, netame laime. Ir man keista, kad kodėl jūs gynat namą? Aš jums siūlau ką? Aš jums siūlau va tokį. Aš jums siūlau va tokį. Va taip gyventi. Aš nesiūlau tą, kur jūs gyvenat. Aš siūlau ten, ašgi jūsų pusėj. A man jau ginčiuojasi, sako, aš visada dažnai išduodu klausimą. O ką tu gini? 700 eurų atlyginimą? Kodėl tu gini? Aš sakau, uždirb 7000. Tu gini tas prastus santykius, nes ne, mes 15 metų kartu, bet šūdas santykiai, tai kam ginti? Arba jas pagerink,
išvesk į kitą lygį, daug didesnį, daugiau laimės, jo, vėl įsimylėk iš naujo, ar tai sukur kitus. Nesakau skirtis, bet sakau gyven geriau. Kad jūsų gyvenimas visų būtų toks kaip namas, siekite to. Vėlgi, galit gintis dabar. Gali dabar kažkas irgi girdės tarakonus viduje, kad ne, nu, bet tai ne tame laimė ir taip toliau. Laimė yra viskame, draugai. Laimė viskame. Ar jums panašu, kad tuose rūmuose nebūtų maisto, nebūtų šildymo, nebūtų visko, ko jūs norite? Kad tie žmonės, kurie gyvena tokiuose rūmuose, jie jaučia kažkur tai trūkumą. Galima pasiteisinti, kad jie tikriausiai nelaimingi, nu, bet ar tikrai? Todėl statykite savo namus gražius, darykite savo gyvenimą gražų. Ir nebijokite pokyčių, nes dažnai mes ginamės, saugojam tas, kas iš tikrųjų neverta saugoti. Geriau sugriauti kaip tą namą ir pastatyti tokius rūmus. Tokį. Tu visada telefone sėdi, vat skaitai, žiūri. Tai aišku. O jeigu ką, tai ką, instagraminį ar ką darai? Nu. Nu, iš tikrųjų, aš dabar žiūriu nekilnojamą turtą. Ne, aš visada veikiu, iš tikrųjų visada veikiu, nemėgstu, tiesiog, nežinau, nemoku ir nemėgstu ir bandau išmokti čilinti. Mėgautis tą akimirką, nes iš tikrųjų tiek daug nepadaryta, tiek daug yra, ko aš noriu, kad, nu, nėra kada čilinti. Todėl, kai aš visą laiką kalbu apie tai, žinai, kad skirtumas turbūt tarp žmonių ir yra, vat, kaip sakalbėjo, sielų mastas, ten asmenybės mastas, tai yra, iš tikrųjų, tai yra pas didelį žmonės didelį kančią viduje, nes jie daug nori, dėl to nėra niekada laimingi. A pas mūsų žmonės yra visada yra gerai. Nu, iš tikrųjų. Ir vieni kitus turi mokyti. Vienas kaifuoja, džiaugiasi, man irgi taip pat skanu, ir ledai, ir kava skanu, bet to pačiu labai įdomu man ir pajudėti į priekį. Tą, ką aš noriu sužinoti, įsiaiškinti, pajudėti, žingsnį pajudėti kiekvieną dieną. Tai va, tai toks. Tai čia atitinka vienas iš tų tavo žingsnių, kur sakai, iš mokyklos, savigus ABC, kur mokai. 4 žingsnių diena pagal save. Taip, nu, principiniai dalykai, taip, aš mokinu, taip, mano savigus ABC kursą 3 mėnesių. Kaip eiti pagal žingsnius, tarkim, išmokti, padaryti kažką, duoti rezultatą ir toliau. Taip, tada galima tą poveržį padaryti, galima taip 2-3 metus nueiti labai labai toli. Nes yra ta metoda, yra tom žinios. Taip. Gal nusipirti reikėtų? Iš mokyklą daryti? Ne iš mokyklą, tiesiog paveldas. Iš mokyklą mes universitetą pastatysim. Nu ir 20 metų pradėsim. O tokį kaip paveldą. O kaip tau, paukam tau pačiam tokis dvaras reikalingas būtų? Jo, man taip pat, ne, aš tai laisvės žmogus, aš noriu keisti gyvenamas vietas, šalis. Aš nemanau, kad aš prisirišiu prie kažkokios vietos, nes žmogus daug didesnis, negu kad turėti savo ten tėvynę, ten sėdėti įsikabinėsi, ten kažkokio, tai ne, tiesiog palikti. Tai tu savęs patriotų nelaikai? patriotas, tai. Yra mano video, raskite, YouTube yra patriotizmas, idiotizmas, aš ten pasakau, kas tai yra. Gal man toks subtilus dalykas, egoistinis, bet jeigu yra istorija kažkokia išlikimoji vertė, visgi parodyti vaikam, nes vaikai iš tikrųjų nežino, kas yra žaklys, nematė karvės gyvos, nu, dabar yra, kad 10-15 metų daina, kad niekada nematė. Ir toks įdomus, bet va realybė kokia, ant kiek reikės dėti darbo. Manau, kad čia jau, kai viskas ant tiek gerai, gali kada užsiimti tokiais dalykais, palikimu.